woke up in the morning with a smile on my face. What a wonderful feeling. Headed to the doctor with a smile on my face. Tawa sa keras. Tega dong, eh. Shine rock bang. Tadi nih si necklace tuh, Irina meluayu. Lietus lyja, bet... Manyčiau apstos, turėtų apstoti. Ta prasme, galbūt net ir vaisi giedris, nes jau tenai mėlynėja dangus, tai yra labai gerai. O šis nuostabu, ta prasme, kad vėl būtų giedra šilta ir gera, nes tada su kokiu dviračiu gal tiesiog išlystume po važinėti ar kažkas panašaus šiandien. Bet taip, aparto, yra tik vienas planas vakare nuvežti mačiutę tenai. Mišės temienas, nes metinės kažkokios, nu žinote, kaimo reikaliukai. O kaip ir sakiau, be to, planų dar neturiu. Galbūt kažkas pavyks, galbūt kažką pasidarysime, bet aparto, visus namus sutvarkiau. Pats sutvarkiau, žodžiu, viską pasidariau, dabar ramu. Pusė 10, galime pradėti dieną užtikrinti normaliai ir žiūrėti, ką nuveiksime. Kaivėjas papu, čia nėra taip gerai, bet pažiūrėkit ten toliau, kaip ir sakiau, giedrės, herūtė mūsų laukia, o gal kiek sintinių, net trys, ir visi ne man, visi bus tėčių ir sesi, dėl to, kad abudu prisijungė prie vyšo ir pradėjo būti sakyti savo daiktus, anksčiau aš laiką tik sakydavus, išėbėjus iš visur, dabar jie abudu, reikia patikinti, ar tikrai tik jiem, tėčiai, sesi, tėčiai, ką mums reikia šiandien, pasatas va, tau, neprausim jo šiandien, nes pažiūrėk, šlapia labai neapsimoka, viską iškart sugadinsim, bet reikės gal tik tai prasivalyti biškį vidų, šiukšlės įsimesti, nes vėl prisikupė, o šiaip, šiandien senas planas yra sėdėti savo patutą vėl, turime visokius pranšinkus, ta prasme, žiūrėk, kiek surudėjusių reiktų keistės, bet ai, tai va, pras didelis, bet reikia dabar iš pradžių tiesiog paimti. Vėjas. Reikia dabar paimti, sukabinti iš pradžių visas. Taip, papasakai. Apkabinam visus, pienas biškį žodžiai, atsiprašau. Pradėjo snygti štai rutuliukai, bet jau visi ištirpo, kiek manau, ne vieną neturiu, kad parodyti jums. Tai dabar saulė buvo išlindusi, dabar vėl apsnėm, nes pasikas reiksa taip. Dabar bandysim sudėti savo ringo pagrindą. Sprandžinkas veikia, viskas normaliai. Lyg ir ne vieno nelūžo, nieks nešoka, patikrinam, viskas gerai. Galima tą progą. Deplį. Dabar, ką veikia, sudėlio pavyzdžių. Valgit kažkur, kažkas to. Na taip, pastabu čia. Vėjas taip. Nekslina. Atvarėm dorą pas mamą, pakalbėjom su mamos. Jo pasakiau, kad atvarėm pas mamą. Paprašiau, kad žrašytų pas daktarus nugaras, nes ten yra vienas daktaras, kurį jinai turi, nes man tiesiog nugarą jau belia kaip kerta, jau tiesiog pasakiau, nes jau užknysą norisi biškį sustvarkyti, kad tiesiog nejaustos skausmų, aišku. Aš geriau pasirinkčiau jaustos nugaras skausmus ir tiesiog gyvenime būtų sėkmingas, sakykim, bet jei įmanoma, sakykim, pašalintos nugaras skausmus, tai pabandysime tai padaryti, nes sveikata, kiek iš naujos laikai yra svarbiausias dalykas. Galvojau, reikės pažiūrėti pas mačiutę, kaip aš sakiau, už patryto epizodo pradžioje, bet to nebus, tai automatiškai vėl planai pasikeitė ir dabar yra beveik 4. Viena pradžioje gerai nežinau. Galvau, čia taip geriau bus biški, bet toks nesveikas vėjas, kad būjojo. Kas čia tai? Taip, apbėkite, kur mes čia esam. Jei atsėsite, gausite širdų ten komentarą. Šiaip tai, tiesiog pažinėjom, bandome kažką sugalvoti, ką reikia, nes lauką šiandien labai nepabūs, nes vėjas tikrai belekoks, o kažkur varyti, irgi teikys. Vienas žmogus žino ten kokių dalių mane užkabina. Va tokiu. James Arthur, ta prasme. Taip ant jo užsikabinau irgi. Nežinau, kas yra, bet taip užsikabinau, kad... Sveiki, prasideda žmonės, labai gerai, sveiki, žiūrėk, 70 metų žmogus, oh shit, nes tikėjau šitas geras, Fortnite lošimo, modės ir mane žiūrim, spektas, gybė jau lėva, tamsėja, atsiprašau, tas vėjas jau, pat turim tai vartojai, tikriausiai, meilės, nu, biškį matot, ne, nors kaip tamsi, bet, va, herūtė mūsų, ta, kad be flipo reikia, ne,
tiek flipo reikia. Back flipo reikia, ne? Nu, davai. Kadangi vakaras to proga, penktadienį senai va, streamą darėm, galima padalyti. Ne, nedarys. Solution, nedarys. Einam, vadus ar padarysim, nors ir dabar, va. Tokį labiausiai daugiau norėtum padaryti studijuose. Su savim. Na va, padarys live streamą, su mažiu kokį marną man lovas. Draugai, šiandien buvo visai nebloga, netikėtai padarėme tą tiesiog transliaciją, nežinau, ar jūs patiko ar ne, o dabar reikės eiti editirti šio epizodo. Tai va, draugai, ačiū, kad žiūrėjote, susitiksime rytoj, su GTA epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, sėkite savo svenį, rytoj nežinau, ką veiksime, galbūt pasiūlykite variantų, galbūt kažką nuveiksime, dabar šme, kur galima čia nuvaryti pavaikščiot ar kažkas panašaus. O šiaip, ilgiau netrukus, ačiū jums ir iki. Ja, gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks. Ne, mardžiuka, ane. Tai va, penktadienio vakaras, ne, penktadienio vakaras.